Tiek žmonių nežino, kaip dažnai citrinas, būtent citrinų akmuo, būna padirbinėjamas. Jeigu įvesite į Google vaizdus tokią frazę kaip natūralus citrinas, ko gero didžioji dalis paveikslėlių bus iš tikrųjų netikras citrinas. Nes, aš pažįstu ir gerai žinau apie tuos kristalus mineralus, kuriuos pati turiu, bet apie kitus nelabai žinau. Ir pajaučiau, kad norėčiau įsigyti citriną. Ir atsisiunčiau porą citrinų. Gavusi pirmąjį, mane iš karto tik paėmiau į rankas, apėmė toks nepasitikėjimo jausmas, kurio nėra buvę su kitais kristalais. Ir tada gavau antrąjį kristalą, kuris atrodė visiškai kitaip. Pradėjau skaityti apie tai, skaityti įvairiuose geologų forumuose, žiūrėti video straipsnius. Pasirodo, kad atrasti tikrą citriną, nusipirkti tikrą citriną yra pakankamai didelis iššūkis. Dabar parodysiu tik keletą dirbtinio citrino pavyzdžių. Pirmasis pavyzdys yra šis citrinas. Tai čia yra citrininis kvarcas, ne citrinas. Ir matome, kad jis yra labai, labai geltonas. Daugelis žmonių gali pagalvoti, kad citrinas yra ryškus, bet jis iš tikrųjų, tikras citrinas yra labiau tokios medaus spalvos. Na, o šitas, jisai turi labai tokį šaltą atspalvį ir tikrai primena, paprastą kvarcą tiesiog. Na ir kitas pavyzdys, tai šis citrinas, kuris nėra visiškai citrinas. Tai čia yra ametistas, kuris yra pakaitintas. Ir ką atkreipiau dėmesį, kad dauguma parduodamų atseit tų citrinų padirbinių yra būtent tiesiog pakaitintas ametistas. Tai kuo jie pasižymi, tai jie visi turi tokią baltą, labai šviesią bazę ir paskui tas galiukas viršūnėlė dažniausiai būna, tamsiausia. Atpažinti tikrą citriną iš tikrųjų nėra taip paprasta, nes tų padirbinių yra labai daug, pasirodo, ir labai skirtingų. Dažnai dar būna, kad daro iš stiklo citriną, tai jisai būna toksai labai skaidrus, be jokių netobulumų. Iš tikrųjų, tų padirbinių rūšių yra labai, labai daug. Prieš pirkdami būtent citriną labai pasidomėkite, nes labai mažai yra tikrų citrinų, kuriuos iš viso parduoda. Ir tai yra retas akmuo. Tai dabar parodysiu savo citriną, kokią aš jį turiu. Jis toks net nėra labai ryškios geltonos spalvos. Natūralus citrinas būna labiau tokios medaus spalvos, su netobulumais. Šiaip kameroje nelabai matosi, kaip jis iš tikrųjų atrodo, bet yra vietomis toksai perregimas, permatomas, su vos tokia gelsva spalva. Būna citrinų, kurie yra aukštesnės kokybės, tai jie yra visi tokie skaidrus, bet labai skaidrus citrinas dažniausiai kainuoja daug brangiau ir yra retesnis.